Durgiamas, ojojoj, čia jo, ir Lapetos dar viena kistata. Mitarolis Giedraitis. Pabeckis, nugara gali pabandyti pažaisti. Štai toks perdavimas. Saboniškas, fantastinis epizodas. Jis gynybo Ivanauskas suskučių tenais turi savo mikrodniko, apsigina Prienų klubas. Rapolas Ivanauskas. Ištraukė Žalgirį jau giliai pamurkytą vandenyje. Tiesa laimėti nepavyko. Čiošas Nybau. Ir viskas be baudo. Agant pratesimas jau jų kišenėje, šansas pasiimti pergalę. Palacijos, Šeškus, iš toli yra susirena Edvinas Šeškus. Uždaro šias rungtynes Virginijaus Šeškaus sūnus.